Jau, labas rytas, važiuosim su Gintarė pasivaikščioti į kalnus, nes šiandien yra sekmadienis, važiuosim į Lake Districtą. Va, Gintarė ruošės puošės visą. Ką čia? Ruošės puošės, aš kelis daiktus pasidėsiu. Jei ne vairanadinis, nors mašina Gintarės. Neturim teip. Tai galėsim pasilaikyti ar kaip? Improvizuosim, kaip visada. Bill Martins biškį kuriuką. Kur čia eina dabar? O, va, nuveina oranžinis. Į mano miniuką. Bill kurą. Nu ką, su Gintarė atvykome į Bindemerę. O pasirodo, čia viskas labai patvinė. Tai pasižiūrėkit patys, ant kiek čia viskas yra patvinė. Žodžiu, baisu. Viskas labai patvinė, bet... Jo, mačiau. Baisiai čia patvinė. Bet žinai, kiek jie atrodo. Tikrai. Tiek, kad baisus, nes tas vanduo labai greuna viską. Jo, atrodo gražiai, bet olele, kaip patvinė. O, kaip tik batareiką mirkščiai reiks. Reiks pabaigt vlogą ir lipti mašiną, pasikeist batareiką prie to pačio. Kur? Varom. Bestin pazų. Šešios pūdžlės reikia iš dviejų dalių. Reikia išardyti jas ir po to gal sustatyti atgal. Tavo Gintarė strimi biškį. Šitas va jau buvo išardytas. Tai dabar tau reikia surinkti atgal. Šit. Tai va, sėdim barelį, gurkšnojam arbatą ir laukiam roast dinner. Aš beef užsisakiau, Gintarė lamb, avieną, triušis šalia mane sėdžiu, Gintarė. Tai gražus pops, toks vietinis. Čia mes Lake District'e pakeliu įvažiavom. Pavakarieniausim ir vyksim namo. Dabar. Rytoj visi į darbą. Taip, visi į darbą rytoj vyksim.
čia žaidimų skyrius. Mes kaip tik prie jo atsisėdom, nu, žydinys čia buvo. Bet man jau žiauri karšta. Nu, čia makarinas. The bright blessed day, the dark sacred night, and I think to myself, what a wonderful day. Heard you want to leave this place, but we grew up this old town. Nu va, ką tik grįžom, biškį užsivėlinom. Nusim tą kepurę, ginką namėjau. Pavo, vargi. Nu, tai va, užteks šiandienai, pakeliavom, pasimatysim rytoj.